Aš jau žinau, kai man atrodo, kad laikas baigėsi visai, kad žvaigždės kraustosi iš proto kraustosi patsai. Tačiau vis tiek nelengva ankštam gyvenimo name, kai te turi tik mažą langą, tik siaurą plyšį, kuriame tik tai dalis didžios visatos apšviečia tavo akis menkas. Ir kai sušukti noris, matos, visų pirma paklauski, kas? Nors ne mūsų tas laikinas būstas, nors už sienos dar geria ir plūstas. Galausk, vis tiek prie manęs šaltas skruosta, tavo kraują iš sužeisto piršto, jaunas mėnuo į kielikus pilsto ir tamsoj mūsų sielos pajuosta. Nors išeisiu aš greit lyg nebuvęs, bet vis tiek šiąnakt mūsų vestuvės. Nusiriški tą mėlyną juostą, tartum šmėklos kokios palytėtas, susiūbuoja ant sienos portretas ir tamsoj mūsų sielos pajuosta. Nors esu aš jau amžiams pražuvęs, bet pajunta manasis liežuvis, aitrią druską ant virpančio bluosto, kai į meilę krentu lyg į kapą ir užvertę liepsnojantį lapą, tamsoje mūsų sielos pajuosta. Aš neilgai su tavim pabūsiu, su tavo atvaizdu gal kiek ilgiau, skambės sekundės skildamos per pusę, sakydamas, ko aš nepasakiau. Sapnuosiu kalnus, užpustytą taką, žvaigždynų rimti virš baltos tylos, gal ir ne viską ta tyla pasako, bet vieną tikrą ji nesumeluos. Ilgų kalbų barikadas nuvertus, lyg negatyvas išryškės tiesa. Ir tai, kas buvo gero žodžio verta, gal taps poezija, gal taps šviesa. Nenuskriausk to atviro vakaro, baltą žydintį medį iš savo. Toks didžiulis geltonas saulėlydis už nutilusių girių išaugo ir jauti lyg nelaimė, lyg liūdėsi. Tarsi ten už liepsnojančio skliauto ieško geras, jau pamirštas milžinas, savo krašto seniai nukariauto. O čionai jau pabunda šikšnosparniai, pusė paukščio ir pusė pelės. Kasgi juos, tuos apšmeižtus angelus, šiltą vasaros naktį mylės. O ir mūsų troškimų praėjusių gal jau niekas daugiau neskaičiuos, bet vis vien mes rašysime eilėraščius apie laimę ir saulę kviečiuos. Ir išburs gerą derlių šią vasarą, mažas griežlės tankymė javų. Mėnesiena, kaip skrendantis ežeras, nusileidžiant mūsų galvų, snaudžia platus laukai, miega vieškeliai,
ir praeina aitrus graudulys, tyliai gieda, pilka kaip lakštinga, mūsų skausmo ir džiaugsmo šalis.